pavakarieniavom, kol susiruošėm eiti miegoti, sužinoma su temo. Ir tik dabar supratau, kad visą naktį miegosim su šimtais tūkstančių varlių, kurios pasiruošusios koncertuoti visą naktį. Jos gyvena čia šalia Nilo. Ir matyt, turi reikalų, labai užsiemusios, nes dieną jau negirdėt, o dabar girdit, kas vyksta. Labos nakties, einu užsidaryti savo princesės užuolaidų ant lovos ir miegot. Nedaug čia mes miegosim, bet kokiu atveju anksti ryte keltis ir važiuojam į Keniją. Gera naktis. Šiandien kitą kartą Afrikoje matysite. Dabar man parodys, kaip įdėti reikia žuvį į verdančius riebalus. Wow. Kaip žuvelės didelės ir mažas, žiūrėk, kas čia darosi. Gal ir gerai, kad neleido mum ten papjauti. Nu, ne grybą pjaučiu, arbatą. Labai ilgai važiavim nuo kalno. Užkaito kaladėlė. Jeigu labai suerzintume, priplauktume artyną, relktumėmės kaip nors grasinančiai jam, jisai tiesiog pultų mus. Labas rytas. Dabar yra beveik 6 valandos ryte. Ir jeigu gerai įsiklausytumėt, tai išgirstumėt, kad šventė tęsiasi kaime. Jie energingi, turi daug jėgų, gal nežinau. Labas rytas, Radzevičiau. O jaunystė, labas ir tu tik iš 6 rytų siausdavai kaip jie. Nu taip, be persio, 24 valandas per parą. Varlių choras, cikadų vokalinis instrumentinis ansamblis ir vietinė kažkokia diskoteka kaimo. Gerai, tai žodžiu, nu kažkaip, šiek tiek nusnaudėm, tai mums liko kokios, na teoriškai 2,5, bet praktiškai turbūt daugiau negu 3 valandos iki sienos, bet mes išvažiuojam anksti, tai yra šansų, kad greitai nuvažiuosim ir paskui jau kaip dievas duos, nes sienos visuomet yra sienos. Mūsų kelionėse tradiciškai visi automobiliai, kuriais keliaujame, kuriuose praleidžiame daugiau laiko, gauna vardus. Tampa komandos nariais. Ugandoje važiavome Viktorija pirmąją. Viktorija antroji laukia Kenijos teritorijoje. Žiūrėk, artėja siena. Liko 14 km, man atrodo, jau prasidės pasienio teritorija, tai galim paskaičiuoti. Mes Ugandos teritorijoje nuvažiavome 1704 km. Ar daug tai ar mažai, kaip pagalvojate? Dvejopai galima sakyti. Jeigu kai važiuodavom, būdavo ir daugiau nuvažiuodavom, kai reikėdavo didesnius atstumus sukarti. Bet čia mes daug laiko važinėdavom ir safariuose praleisti. Aš sakyčiau, kad kelias keliui nelygus, nes 1000 km Aliaskoje ir 1000 km čia yra skiriasi kaip diena ir naktis. Aliaskoje mes 800 tūkstantį per dieną nuvažiuodom tiesiog snausdami ir nesikeisdavo per daug vaizdas. O čia 1000 km yra beveik daugiau nei pusė mūsų kelionės. O įvykių, judėjimo, vaizdų pasikeitimų labai daug. Kaip tu įsivaizduoji, kiek laiko mums užtruks, kad mes patektume į Kenijos teritoriją ir atsisėstume prie kito automobilio vairo? Mums reikės pėsčiomis kirsti sieną, tai su ta sąlyga aš manau, kad mes neužtruksim kažkodėl galvoju. Jolab, kad mes turim vizas, tai turim dokumentą, kad esam COVID-u nesergantis asmenys, geltonas pasuk į šitas skiepų knygeles turim. Artėjom prie sienos tarp Ugandos ir Kenijos ir sienų kirtimas egzotiškose šalyse visada turi savo įdomybių ir nuotykių. Neišimtis turėtų būti ir šis kartas, jolab, kad sienos kirtimas vyko pasaulinės pandemijos sąlygomis, COVID-19, tai galbūt tai ir buvo kreipiamas didžiausias dėmesys. Mes turėjom parodyti testus, kad tikrai pasitikrinę ar nesiregam COVID-u. Ta bent 3 kartus reikėjo rodyti, skiepų knygelę, pasą ir daugiau realiai mūsų daiktų nieks netikrino.
įsidėjo vizą, pasirašė, dar kartą patikrino COVID-o testą, viskas, prašom sveiki atvykę į Keniją. Muitinės teritorijos, tu negali filmuoti. Nu, savaime suprantama, tai yra valstybės paslaptis, tam tikri dalykai, apie kuriuos ir taip visiems aišku, negali traukti kameros. Mes žinojom, kad mums atvežė mašiną ir paliko prie sienos, žmogus sako, teikit, va, raktelį, varykit. Sumetėm daiktus į automobilį, užsikūrėm ir išvarėm. Ir pirmą kartą gyvenime turbūt mes išvažiavom ir važiuodami tik tai pagalvojom, o kokia čia mašina, kaip ji išoriškai atrodo, nes nelabai buvo laiko ją apžiūrėti. Dėl to tik tai šiek tiek pavažiavus su Vytaru, mes sustojame ir apsidairėme, ką mes gavome. Kaip automobilis gerbiamas, Vytarai? Tak, automobilis puikus, Viktorija antroji. Rieda gerai. Yra vienas, bet iškart galiu pasakyti, kai tavo bus eilė vairuotų, pasakysi tą patį. Čia yra palidovinis ryšys šitam telefone. Ir yra tokia didžiulė antena ant kairio sparno. Tas ryšys neveikia čia. Tai tu žinok, nu tai dintas ryšys, bet yra antena labai nemaža tokia. Tai toks jausmas, kad tu visą laiką kliudai stulpą kairiai pusėj. Ir toks, tu, žinok, priprasti reikia. Nu, kiekvienas automobilis yra reikalų, reikia priprasti. Ne? Bet tas stulpas tai veža. Žinok, visą laiką jaučiuos, kad tuoj stuptelsiu. Žinai, ką pabandom sustoti apžiūrėti mašiną, gerai? Nu va. Didelė, patogi. Čia tas stulpas važinėjantis šalia. Sakau, žinok, jausmas, tu vis tiek periferinių matymų jauti Aha. visą laiką ir atrodo, kad tu stuptėsi. Klausyk, bet vis tiek čia neveikia ta antena, tai mes gal galim su peilu kur papjauti ją? Nelabai, čia papjaus, tai geras plienas, Australijai pagaminta viskas. Rimtai prisiektai, ne? Jo. Gerai. Šiaip yra prietaisų, yra ta gervė normali. Čia pasišviesti naktį, jeigu būsim praganosius. Tokius nors. Visi yra leidimai. Liukų yra papildomų. Tai va. Priekį vienas dar atsidaro. Tai kaip ir viskas gerai. Sėdam ir važiuojam, ane? Gerai. Kenijos pirmoji gyvenvietė prie pat sienos. Aišku, pasitiko tokia įdomia aplinka, nes pilna žmonių, labai daug prekeivių, pinigų keitėjų, visi tokie ir kažkokie tokie lenda, vis kažko prašo, į langus pradėjo baladotis vaikai ir prašyti kažką dovanų rodyti, kad jis nevalgęs, nors tikrai akivaizdžiai matosi, kad jis, na, gal vystų taip tai, kad jis vaidina. Ir tie vaikai tokie be priežiūros ten tarpusavį susimušė dėl kažko, tai tos muštynės jų nieks negalėjo nutraukti, saugus jiems per pakaušius daužas, nustokit, jie vėl susimuša, kitas jaunesnis skiria, tai su tuo susimušė. Žodžiu, pasitiko toks lengvas pasienio chaosas, kuriame reikėjo susigaudyti, kas yra kur. Yra vietų, kur norisi kiek galima greičiau dingti iš jų. Mes keliavom taip, kad mes per ilgai neužsibūnam vienoje vietoje, kur yra daug žmonių, kad visuomet atsiras koks nors gudruolis arba piktavalis, kuris sugalvos, kad reikia kažką su jais padaryti. Skurdas diktuoja agresiją, tai šalis skurdžios. Dėl to savo ilgų nebuvimų kažkurioje konkrečioje vietoje mes išvengiame. Trumpalaikiai vizitai. Trumpalaikiai santykiai. Pamatėm, nufilmavom, išvažiavom. Aišku, atvykę į naują šalį, mes stengiamės įsigyti telefono korteles ir šiuo atveju padarėm lygiai taip pat, tačiau nemalonus nutikimas nutikom tuo metu, kada mes bandėm įsigyti kortelę, palpo viena moteris. Tiesiog griuvo, jinai musulmonė su visom skarom, daug apsirengusi, turbūt nuo karščio ir jai taip atsitiko, jinai palpo. Visi išsiblaškė, jinai nukrito, nieks nežino, ko imtis. Aš, Vytaras, dar keli, mes pripuolėm, bandėm pasižiūrėti, kas yra, aš laikiau jos ranką ir laukiau, kol ar aš pajusiu pulsą. Ir na, man buvo neramu, iš tikrųjų, visų pirma, dėl to, kad jeigu nebus pulsą, reikia daryti dirbtinį kvepavimą, bet jinai musulmonė. Man gal mintis sukosi apie tai, kad gal aš negaliu liesti, čia yra musulmonė moteris, jos vyras mirtinai supyks, kokie čia papročiai, žodžiu. Noris pult padėti, bet man pirma mintis buvo, gal nuo COVID-o nukrito ir
toks durnas jausmas, bet po to atsitokėjau ir tikrai nebuvo kada svarstyti ir ten atsirado greit ir greitoji pagalba. Ir... Kažkas iškvietė greitąją ir ją išvežė. Daug dieve, viskas baigsis gerai ir mes turbūt nesergainai kokią nors lygą, kad mes dabar susirgtume, bet negalėjome stovėti nuo šaly, automatiškai puolėm kažką daryti. Tai va, tai toks pirmas įvykis Kenijoje, keistokas toksai. Vytaras pateko į savo stichiją. Jisai sugalvojo šiemet daryti, negaliu pasakyti ką, tegu jis pats pasako. Kaip tu bevartytum, kad Lietuvoje kaip ir vienas populiariausių turbūt patiekalų? Vieni iš jo šaiposi, kiti nesišaipo, bet turbūt retas lietuvių stalas apsieina ypač per šventes be baltos mišainės. Jei pabandysiu išrasti tuos ingredientus, kurių negausiu pakelėje Afrikoje, turiu galvoje agurkus, raugintus arba marinuotus, nežinau ką aš čia rasiu, majonezą, turbūt irgi reikia įsigyti iš anksto, žirnelių. Žalių, kad skani būtų mišainė, pipirų ir druską dar nusipirksiu. O daržovės kitas, kuris vedamas į baltą mišainę, bandysiu įsigyti kažkur pakelėje. Ir žinokit, viską nusipirkau, aš nežinau skonio, kai atsidarysiu, nes majonezas pagamintas Kenijoje, keuliena iš Kinijos, agurkai iš dar kažkur, tai žodžiu, keistenybės. Ir pakeliui dar nusipirksiu kažkur daržovių, kurias reikalingos baltai mišainiai. Ir kai bus galimybė, pabandysiu sukurti tą lietuvišką baltą mišainę. Ryte Kisumų mieste, išvažiuojant iš miesto, užsukome į tokį žvejų kaimelį. Žvejų kaimeliai mūsų kelionėje pasitaiko ir dar pasitaikęs, aš įsivaizduoju, nes savaime suprantama priežastis. Mes keliaujame aplink didžiausią Afrikos ežerą, aplink ežerą Viktoriją. Mes važiavome su Viktorija numeris 1 automobiliu, dabar važiuojame su Viktorija numeris 2 automobiliu. Ir šalia ežero mes pamatėme dar vieną vietą, kur ryte vyksta labai panašus ritualas. Tai yra žmonės plaukia žvejoti, tada grįžta su laimikiu, jį parduoda arba parsineša į namus ir kepa valgo, tai yra tokia procedūra grubiai. Galbūt niuansai skiriasi skirtinguose kaimuose, Ugandoje, Kenijoje, pamatysime Tanzanijoje kitaip. Čia kažkokia vietinė televizija. Gal čia Kenijos. Vietinė labas rytas laida, tiesiogiai transliuojama. Tiesiogiai. Ten priplaukia žvejų laivų, jie jau krauna laimikį iš tų laivų. Vaikai žvejoja iš valčių, nes dabar uždarytos mokyklos Afrikoje dėl COVID pandemijos ir jie tiesiog neturi ką veikti. Žodžiu, vyksta veiksmas. Dengimus daro. Geras, bet matai, vaikučiai žvejoja nuo valtis. Aš einu pažiūrėsiu, kaip vaikam kimba. Aš paprašiau vieno berniuko meškerį ir pabandžiau pats pajusti, kaip jie traukia tą žuvį. Kai pagausi žuvį, per 3 minutės duosi 10 eurų. Tikrai? Taip. Na gerai. Can I try? What's the bite? Okay. Ant ko gaudo? Ant mažų krevečių. Nu, aš nuimu laiką. So I need to wait. Įprasto svarelio nėra, plūdės nėra. Mano žvejojimo įgūdžiai kitokie ir aš nesuprantu, kaip tu trauksi tą žuvį. Teoriškai lyg ir jauti, kad kažkas ten virpina tą galą. Pristiris degtuką vietoj plūdės. Kiti tai pagauna, aš nežinau. Nu, aš neturiu patirti. So, is it enough? No? It was close? Sakė, beveik, beveik. Čia aš daug nesikankinau, iš karto aišku, tam reikia įgūdžių. Pajuokinau vaikus, Vytarą, tuo ir baigysi mano žvejybą Kenijoje. I'm hopeless. Ne, be šansų. Grįžti? Jo. Tai duok 10 eurų. Thank you, my friend.
neatėkite raugį šiandien nam. Po to atėjo bendruomenės vadovas ir tokia rėžia kalba, visi susirinko. Tai gali žiūrėti. Vada, mori. Amen. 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 Aš pradžiu galvoju, gal čia kažkokios mišios, gal čia paskaita kokia. Pasirodo, čia buvo tokiu būdu perduotas vyriausybės nurodymas, kad imtis griežtesnių auklėjimo priemonių, nes vaikai neina į mokyklą ir chuliganavoja, neturi ką veikti, čia neišlaistosi, dirbta eina neva. Tai pradžiu buvo duotas nurodymas saugot vaikus, žiūrėt, kad jų nesuvalgytų krokodilai ir kad būtų viskas tvarkoj. Koks rimtas susirinkimas? Čia verta paklausyti. Bet jis gerai ir kalba pasirašęs, matai, popieriaus lapą. Viskas, ačiū uždėmesi. Ačiū. Puh, gerai, kad mes neužkliuvom. Ir vytras nebūtų vytras, jeigu jisai nenuspręstų paragauti. Tokia pasaulio puodų rubrika mūsų laidoje prasidėjo, mes radome žuvį ir radome tokią jauną mergaitę. Vardu Benda, kuri nuoširdžiai pasisiūlė mums parodyti ir atskleisti kulinarinės paslaptis. O aš čia paprašiau, kol tu žvejojai vietinių, kad man parodytų, kaip jie tą žuvį kepa iš tikrųjų. Nu, jeigu būtų ten tokios, aš būčiau ištraukęs. Jo, jo, iš kur jas galvoju ištraukę. Tai čia, o, atvežė iš tokias tai visi ištraukti. Tai dabar mums turėtų... Hello, Benda. This is my friend Martin. Ir po to mums parodė, kad laimikiai iš esmės yra dviejų tipų. Tai tilapijos ir kitos didesnės žuvis, vienas kitas šamas ir tos mažesnės, kurias pasaulyje įprasta vadinti sardinėmis. Iš kurių daromas, galima sakyti, tuo pačiu būdu vienas ir tas pas patiekalas. Tai tilapijos yra daromos, kaip ir mes matėme aname ežero krante. Jos nuvalomos, tada įpjaunamos į kipai, įdedama druskos ir įverdant į aliejų. Nieko naujo. Nieko naujo. O sardinės, kurios čia vadinamos žodžiu, amen. Jos irgi yra nuplaunamos, daugiau su jomis nieko nedaroma. Jos yra kepamos, aliejų. Šiaip didžiausi įspūdį man paliko ta krosnis, kuri tokia paprasta ir unikali. Trys plytos, truputį daugiau plytų puodas, šiek tiek malkų, prašau, labai greitai viskas išverda, iškepa, puikiausias energijos panaudojimas. Krosnis labai paprasta yra, viršui skylė dideliai keptuvi. Gerai, einam darinėti žuvies. O, ok, my size. Labai lengvai valosi tie žvynai nuo tilapijos. Sekasi gerai, gėdos mums nepridaro. Nu, bet pamokė mane vis tiek čia. Vat. Na, yra kažkokių subtilybių, ko tu nežinotum iki šiol. Tai galva, need to clean head. Reikia galvą nuvažyti. Technika panaši. Okay. Okay. Why don't you do like this? We do it in our country. Yeah. Like this. Yes. Yes. But it's better way. Bet čia tokius vaizdas, kad iš tilapijos daro zebra. It's look like zebra, ja? Žiaunas palieka, bet jas atveria. Tai dėl to, kad kartumas tokiu būdu išeitų. Gerai, įdomiai technika. Vis dar galima kažko išmokti valant žuvį. Dabar reikia apibarstyti druską ir įtrinti. Čia panašiai kaip žiobrius kepia man. Žinot? Kas yra? Ok. I like more salt. Dabar man parodys, kaip įdėti reikia žuvį į verdančius riebalus. Wow. Čia turi panardinti žuvį ir iškart pasitraukti. Nenusausinai? Ne. Man ten kilo ginčas, aš sakau, kodėl taip ilgai kepa tą žuvį, taigi jinai visa sukepa, tai nieko nelieka, jinai perkepa. Ir jinai aiškina, kad turi būti ta vidui mėsa visiškai sukepus ir tik taip mes valgome. Na, įvyko toks ginčas, gerai, mes iškepėm dvi tilapijas pagal jos receptą ir vieną pagal savo. Po 3 minutės, vieną pusę, 3 minutės, kitą pusę. Aš vieną žuvį pasūdžiau pagal save, tai sako, kad labai per daug druskos. Tai. Per daug. Tai aš sakiau, bet aš mėgstu suriau, tai dabar atidėta ta suresnė į šoną. Tai gal išnaudoju žmonių druskos atsargas dienos? Nu, sakė, mėnesį nesūdys nieko dabar. Gal čia bus visai skanu? Bus skanu.
Ką tik gavau pastebėjimą iš panelės bendos, kad kur mano prijuosti. Oi. Nežinau, per tą skubėjimą tiesiog pamiršau, bet gal nuėjo paieškoti. Išvaizda yra svarbu. King size. Ok. Gal jau traukiam? Thank you, Benda. How do I look? Thank you. Man tik klausimas kyla, ar jie šiaip yra bandę kepti mažiau, kažkas ten 5 minutės. Aš paklausiu, bet iškart sako, kad labai neskanu būtų. Na, jie taip įpratė. Aš žuvį pats kepu visada labai trumpai, vieną pusę, kitą pusę, nes žuviai daug nereikia, jinai greit iškepa. Let's go try which way is better, okay? Wonderful. Amazing. Amazing. You try it. Kokia minkšta. How good is meat? Try this mine. You don't like it? Actually, it's the best way. Okay, try this. Okay. Ir žinokit, atvirai pasakius, na, man mūsų metodų kepta žuvis buvo tikrai skanesnė, minkštesnė, sultingesnė. Ana irgi skani, bet ne visiškai sukepusi, jinai net jau nebepanašiai žuvį, perkepta. Man visiškai, right? Good, but this way better. Štai taip, apsikeitėm kultūrinę patirtimi ir likom prie savo nuomonės. Bet galvoju, mesgi čia netvažiavom mokyti, kaip ką daryti ir kaip gaminti. Turbūt čia tai lemia tos sąlygos, kad karšta, antisanitarija didelė ir galbūt ten dėl to jie taip ilgai tą žuvį kepa, kad išvengtų kokių nors nereikalingų dalykų. Mums pasiūlė dar tokį dėdį apie sakį, nori dar paplaukti šiek tiek. Tai kadangi jau gavom instrukcijas apie krokodilus ir apie tai, kad reikia gražiai elgtis, tai visi pasitempė dabar, gal plaukiam. Prasiblaškysim. Na, po to išplaukėm pasiplaukėti jau po Viktorijos ežerą, kur mums bandė papasakoti vietiniai žvejai ir kokias problemos jos kamuoja. Niekada negalvojau, kad Afrikoje tiek daug teks plaukioti valtimis. Kad augmenyje gali užželti visą ežerą ir tada jiems labai sudėtinga iš vis ne tik atplaukėti, jau nekalbant apie žvejybą. Ir kad jie su to augmenyje kovoja, vešlus augalai, jie vadina jas pikdžolėm, užkloja, įsivaizduokit, Viktorijos ežerą paviršių, visur žalia, kur dairaisi, apačiai vanduo po žydėjimo. Bet taip, iš tiesų tai didelė problema žmonėms, kurie gyvena iš žvejybos. Taip plaukėm, iš pradžių jie parodė tas žuvų fermas. Tokie žuvų aptvarai sako, kad vienam tokiam aptvare vienu metu gali gyventi iki 6000 žuvų. Vizualiai taip nepasakyčiau, bet nebent ten labai gilu, kas gali būti. Dėl to galbūt to žuvis ten taip keičiasi, bet vargu ar toj vietoj, kur buvome mes, buvo 6000. Štai, Martynai, pažiūrėk, kuo šeriamos tilapijos primena tokį vištų pašarą. Nu, kaip žuvelės didelės ir mažas, žiūrėk, kas čia darosi. Jis gulėjo ant dugno, mėgojo. Labas rytas. Sorry. Kokia mintis kyla. Kai mes čia atplaukėm, atėjom į tilapijų zoologijos sodą. Plaukdami pamatėme valtį, kurioje žvejojo tėvas ir du sūnus. T
Tai įdomiausia buvo tai, kad mes artėjome prie tos valties ir mūsų vadovas, mūsų gidas tuo metu, kuris plaukė kartu su mumis, sako, žiūrėkit, jis jau kažką pagavo. Čia tu šovas. Jis turi didelę žuvį, taip negali jos ištraukti. Jis verdys tapo. Va tai? Jis verdys tapo. O tikrai nemažai. Kind of big fish on the hook. Čia bus šamas koks nors? Ne, jos vien gal kelios užkibo. Nu, kad matai, kaip vedžioja. Just 9 patch, is catfish, yeah. Šamas. Jisai kažkuriuo metu galė nusprendė, kad jau laikas traukti, matyta žuvis buvo palindus po valtimi. Pradėjo greičiau traukti ir čia įvyko tai, kas atrodo labai paprasta. Jis neturi sietelę. Good technique? Yeah, good technique. Yes. Aš tokio tu dar nesu matęs. O čia tau vienam gale kablys, kitam pagalys. Pasakyk tu jiems čia kas nors, kad pagauni, paleidi. Tai būtų su pagaliu turbūt. Ir toks gavosi labai ramus pasiplaukėjimas, labai nuostabu nuo vandens stebėti krantą. Matai, kad prie to ežero vyksta aplinkinių gyvenviečių visas gyvenimas, visa rutina. Moteris skalbia, plauna, vyrai užsiema žvejybą, net maži berniukai sėdi valtyse, kitur žvejoja. Jie neina į mokyklą, nėra pamokų, yra karantinas, pamokos nevyksta. Džiavinami tinklai ant kranto, vaikai, vyrai, moteris, graži gamta. Važiuot toliau. Aš manau, kad mes Kisumu paliekam. Puikus, nedidelis miestas. Ir važiuojame toliau. Tęsiam savo kelionę Kenijos keliais, keleliais. Noriu parodysiu juoką. Ne. Žiūrėk. Čia yra stabuklinga dėžutė. Taip. Dabar tu ją atidai, pastumk. Į tave? Ta. Pigu. I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's only me and I walk alone. Prie kamino pripratai? Taip, kaminas geras, jisai netgi, aš pasakysiu, man padeda tam tikrą ribą tu visada matai, nes mašina ilga, jinai dideli gabaritai, tai lengviau orientuotis ir ypač jeigu reikia narti tarp kokių mašinų, tai taip, geriau jauti dydį jos. Na ir šiaip Viktorija antroji puikiai sukomplektuota, štai pavyzdžiui čia, kai mes ėmėm šį automobilį, aš tau atsargiai, kad nestrukdyčiau, paimsiu, klausėm, kam čia šitas pagalys reikalingas. Sakė, čia yra geriau turėti ranko, jeigu kažkas lenda prie automobilio, kažko prašinėja, jeigu apsupaminė, nu, jeigu tokia situacija įvyksta, kaip ir numatyta, sako, geriau tada turėti į rankoje, grinai tokiais atbaidimo tikslais, atgrasimo. Ir po to aš radau dar čia dar vieną tokį komplektuojančią detalę. Štai, čia yra toksai labai kietmedžio, gal sunkaus medžio dalykas. Toks bumbulas gale. Vairuotojo savyginos rinkinukas. Bet toksai, nu, toks smagus, žodžiu. Jeigu tas jau nepadeda, kai apsupa kažkokį minę kažkuriai vietai, tai geriau tada, va tai jau pasiemas, tai sako, tas jau kaip atgrasimas visai veikia. Na, nuo pat ryto prasidėjo mūsų veikla kitokia, mes važiavome į Kerčio, irgi miesto, kuris nėra labai toli. Čia yra tokie mūsų nedideli šuoliukai iki pagrindinio tikslo Kenijoje, iki Masai Maros nacionalinio parko. Laiko turim taip, kad mes nusprendėme nakvoti mieste, kuris garsėja savo arbata.
jie čia augina kilometrus arbatos, atrodo nesibaigiantis laukai. Ir kada tu važiuoji pro tokias vietas, aišku, kyla noras sužinoti šiek tiek daugiau. Aš beje jau geriau kenijietiškos arbatos ir labai gera. Tikrai puikia arbata. Galbūt mes galim čia pabandyti kur nors sustot ir pasidomėt ir surast, kas mums papasakos apie ją. Tai beprotiško dydžio plotas, kurį aptarnauja žmonės jau su technikos pagalba. Čia jau piršteliais nepadirbsi, nes tai užtruktų labai ilgai. Kur pažiūri, visur arbatos. Garsioji Kerčio arbata ir jos laukai. Hello guys! Ir kaip mes įpratę, kad matom, kai rankomis renka tuos daigelius, kurie žali lapeliai turi būti neperaugę ir visa kita, čia jau viskas vyko paprasčiau. Tiesiog yra specialus aparatas, sakyčiau, arbatos kombainas, kurį braukiant per viršūnės arbatmedžių, arbatkrūmių viskas yra surenkama į tokį maišą ir vežama į fabriką perdirbimui. Tai procesas stipriai modernizuotas ir be abejo palengvina tų arbatos rinkėjų darbą. Visas čia derlius supilomas į tokį maišą. And how many bags you collecting per day like this? For example, today we one pattern we are just collecting the 3 carrier bags. Mm-hmm. So if I plug 20 patterns, I'm just collecting 60 carrier bags. 60. At the end of the day. Tai uždarbis ir derlius viskas priklauso nuo sezono, kai prasideda liūtis ar žaibavimai, jie negali būti laukia be abejo, nes tai yra pavojinga. Kai yra toks oras kaip dabar, šviečia saulė, tai tada ir uždarbis būna didesnis. Can we try? Ką sakė? Nieko. Dvejoja. Nustebo, nežino. Apako biški. Ok, understand, no problem. No worries, mate. Jo, good luck. Nelabai. Gal ir gerai, kad neleido mum ten papjaut. Būtume mažą katę pripjovę. Nu, ne grybą pjaučiu, arbatą. Nu, nedaug trūko, bet prajuokinom, sakė. Galima bet papjaut. Labai dalį reakciją. Drasuoliai, drasuoliai. Dabar atsakės, kai nors paklaus, kad nors galima. Gerai, varom. Kerčio. Mūsų laukia dar viena važiavimo diena. Atstumai nedideli, mes būnam pripratę prie daug ilgesnių vairavimo pamainų. Kada vienas vairuoja 2 valandas, kitas vairuoja 2 valandas, vėl 2 valandas, kitas vėl ir panašiai. Kur vairavimas yra darbas ir mes taip vadiname tas dienas kilometrų rijimu. Koks sustojimas, pavyzdžiui, sustojom pasikeisti su Vytaru, iš karto sulaukia vietinio didelio susidomėjimo, iš karto krūvą vaikų susirenka ir taip įdomiai netgi mergaitės su tokiais dideliais peiliais, su mečetėm tokiom. Nu, jie čia dirba laukuose, bet vis tiek atrodo baisokai. Hello, guys! Afrikos vaikai tokie gražus atrodo, jeigu mes pasidaliname savo nuotraukomis, šiomis nuotraukomis socialiniuose tinkluose, visi laukime balta oda, white skin, neskinis. Jums labai jokinga, mano oda balta.
duosiu aš jiems dovanėlę tokią. Sticker. Mambo. Jumbo. Nu, su kokie kvailiai, kokia nesąmonė pasakė. Čia viena problema tik tai yra, kad jeigu tu sustoji kur nors, nu, nėra kur nors arti tualeto, o rytinė kava arba tai jau prašosi lauk, tai labai sudėtinga, nes tu negali surasti vietos tokios, kur pabūtum vienas. Tenka kentėt, vežt. O norėjai čia sustoti ir atlikti ir gamtinius reikalus. Vai, važiuojam, nes čia paskui renkasi daugiau. Žinai, aš pagalvau, mūsų dažnai čia klausia žmonės sustojus, iš kur jūs esat. Na, jeigu išdrįsta, nes nelabai jie drąsus čia. Arba jeigu kuris drąsesnis ar kietesnis, tai vis kokį nors biznį siūlojam, visai nesvarbu, iš kur tu esi. Tai kada pasakai, kad tu esi iš Lietuvos, nebuvo nei vieno atvejo čia, kad žinotų, kur ta šalis maždaug. Ir kai bėdien žemėlapio, yra nuostaba labai didelė. Iš viso, kad pasaulyje ta pusė žemės egzistuoja. Kažkur tai į šiaurę ten galima kažką surast gyvenant. Ir kai pasakai, kad sniegos, aš dar parodžiau vienam sutiktam žmogui telefone įrašą, kaip šiuo metu Lietuvoje yra dar prisnygę, lietai ateina pavasaris, ir mano šuo valiojasi sniege. Nu, jam buvo, tai yra kažkas tokio, jis nieko juokingiau nėra matęs ir keiščiau. Važiuojant į Kenijos keliais, dažnai patenki tokias spūstis, kurios tęsiasi, atrodo, amžinybę. Važiuoja priekį keli sunkvežimiai, arba dar koks traktorius įsipina, arba koks sunkia svoris, kuris veža vamzdžius kokius nors. Ir nieks jo negali aplenkti, nes iš priešinės pusės yra taip pat labai intensyvus eismas, o eismo juosta viena, kartais netgi būna perskirta tokiais betoniniais blokais. Ir taip ir velkėsi, pirmin atgal, lygiai tas pats ir į kalną, ir nuo kalno, ten kalnų tokių, kaip mes esam važinėję kažkur Pietų Amerikoje, tarkim, nėra, bet yra labai ilgos įkalnės ir labai ilgos nuokalnės. Ir tokia kolonoje vildamasis, tu ten nori, nenori, esi priversas stabčioti, visą laiką spausti stabdį. Kitą kartą sustojom, pamatę dūmus. Iš automobilio greičiau pamatėme, nei užuodėme, nes ten tų kvapų prisiuosti. Kartais nu, tu negali suprasti, kas iš tavo mašinos sklinda ir pamačius dūmus iš karstojom. Labai ilgai važiavom nuo kalno. Aš jau. Dažnai reikėjo min stabdį. Užkaito kaladėlį. Yra vienas būdas, kuri rekomenduoja arba nerekomenduoja, kaip jas atvesint, bet labiau nerekomenduoja. Tai su vandeniu šaltu, bet jisai... Nebūtinai su vandeniu, kartais vandens neturi. Bet aš... Visą laiką atsiranda šalia kelio patarėjų. Tai yra unikalu. Visada atsiras koks meistriukas, sakys, žinau, čia dabar nieko nebus. Yeah, we need time. Vis tiek turim palaukti kokį 20 minučių pusvalandį. Einam Vycka, einam pasivaikščius. Tegu atvėsta stavžiai, o čia mačiau rankdarbiai tokie vyksta įdomus. Čia rankdarbių daug, čia rankom viską daro žmonės, viską rankom. Tas mielas kvapas, aš į Turkiją pasinikar prisiminu buvo, ir nuo kalnų važiavom su pagėžą. Mes nuėjom pasivaikščiot ir sutikome kėdžių pinėją. Dažnai tokiais atvejais būna koks nors vietinis talentas, kuris tik tai tą daro, ką moka. Bet šalia labai daug vadybininkų, kurie gali tau suorganizuoti, ką tu nori. Nusipirkti, parduot, pasifilmuot, išmokinti daryti tai, ką jisai daro ir panašiai. Thank you. Oh. Štai kokie kėdėjai. Kėdės išbandyti galima Vytaro svorio, jeigu atlaiko gerą kėdę. Very good chair. Oh. Strong chair. Strong. Ir labai patogi. Į Dzūkiją pasiimt nusivežti. Pas tai tilpsi lagaminą? Aišku. Procesas labai paprastas. Papasakai, ar nėra paprastas pagalys, nuskutamas, tada jisai sulenkiamas, įstatomas padžiavinti, pakaitinama visą tai. Tai. Ir vinukų daug naudoja. Bet patogi kėdė. Patogi. Patogi.
Vieną kėdę pagamina per vieną valandą. Aš galvojau, kokią dieną čia gamina vieną kėdę. Dalis paruoštos, išlankstytos. Tada jie sustato ir sukavo. Pastebėjai, kad nėra plastikinių maišelių pakeliuose? Tik tai buteliai plastikiniai. Buteliai taip, bet plastikinių maišelių nėra. Labai paprastas dalykas. Tiesiog 2017 metais Kenijoje buvo uždrausti plastikiniai maišeliai. Tiesiog. Čia, kai viskas sustojo, tai ekonomikai nelabai gerai. Nu, 80 tūkstančių kažkur žmonių prarado darbus, kurie dirbo toj pramonėj. Tai o, irgi dar vienas sustojo. Čia dėl to tai meistriukai ir stovi pasiruošę padėti visiems, nes žino, kad šiame taške užkaista stabdžiai. Aha. Rūkykla užsidarė, galim važiuoti toliau. Gerai, einame. Pavažiuosim, atrodo, taip. Dūmo nėra, galim važiuoti. Prašom, ponas. Gerai, su vėjeliu. Kitas sustojimas, ežeras Naivašo. Netrukus matysite. Jeigu labai suerzintume, priplauktume artyną, reaguotumėmės kaip nors grasinančiai jam, jisai tiesiog pultumus. Kur nors plaukdamas valtyje turėsi žuvį, irgi taip padaryk. Pagrindinė informacija čia geriausia sužinoti iš laikraščių. Vis dar populiarus dalykas skirtingai nuo mūsų namų, kur laikraščiai dėjau tampa praeitim. Pažiūrėsim, ką rašo. Šviežios spaudos. Aha. Galim važiuoti, jeigu nieko prieš. Paskaitysiu tau, ką rašo naujienos. Įdomu, kokios naujienos dienos. Pagrindinės naujienos Kenijoje yra tai, kad prasidėjo vakcinacija. Šiandien yra kovo 26 penktadienis. Prioritetai sudėlioti štai tokia tvarka, kad visų pirma yra medicinos darbuotojai, tada uniformuoti oficialūs pareigūnai. Taip vadinasi. Uniformuoti, taip. Policininkai, kariai ir kalėjimų prižiūrėtojai. Taip pat mokytojai ir klerkai. Žmonės, kurie yra vyresni negu 60 metų, jie vakcinuoja AstraZeneca skiepais. Yra pramogų puslapis, štai mados, prašau, tokios. Pramogos gražios čia. Tai va, kol kas pagrindinės naujienos tokios. Aktualios. Tokios aktualios Kenijoje. Ir mums apie valandą kelių liko, mielas mano draugai, iki Naivašos. Tai čia mes įveiksim jį nesunkiai turbūt, nes toj bus geresnis kelias. Hey, little girl, is your daddy home? Did he go and leave you all alone? I got a bad desire. Naivašos ežeras yra be abejo legendinis ir kas važiuoja tose kraštuose, visi aplanko Naivašos ežerą. Metų metais galima skaityti prisiminimus, kad ir kokiam senam žurnale, štai tokį čia radau nusipirti senoji Afrika, istorijos iš rytų Afrikos praeities. Ir čia bent pusė straipsnių pasakojimų prisiminimų yra susieta su Naivašos ežeru. Ir iš tiesų šis ežeras labai svarbus, jisai žymus, jį daug kas lankė, jį daug kas aprašė, daug kas jame patyrė nuotykius. Aš tau papasakosiu dar vieną istoriją, labai gražią susijusią su šiuo ežeru. Mes esam prie Naivašos ežero. Man šitas ežeras yra strigęs iš vaikystės. Atsimeni, būdavo tokios knygos, noriu žinoti tokią knygų seriją. Atsimenu. Atsimeni. Net nebijoju, kad turi dabar. Esu visas perskaitęs. Turi. Poprano Mašioto knyginėlė. Atsimeni, tokia buvo rašytojos Joyos Adamson knyga Gimusi laisva. Atsimenu. Tai va, Joy Adamson gyveno ir rašė čia. Čia. Čia, prie Naivašos ežero. Jeigu atsimeni, ten yra pasakojimas apie liūtę Elzą, kuria ten kaip ir fikcija, bet sumaišyta su realiais įvykiais. Tai ten, na, trumpai sakant, tai Joy su savo vyru atkeliavo gyventi čia į Keniją. Ir vyras jos, jisai, kiek aš suprantu, dirbo gamtos apsaugoje, jisai dirbo su turistais ir vieną kartą jis nušovė liūtę. Nes ta liūtė puolė jos, jis gynybiniais sumetimais nušovė liūtę.
Paskui paaiškėjo, kad ta liūtė gynė savo vaikus. Jis turėjo 3 mažus liūtukus. Tai jie paėmė tos liūtukus, 2 liūtukus atidavė į Olandijos, man atrodo, Rotterdamo zoologijos sodą, o vieną liūtukę pačią jauniausią, Elzą, pasiėmė auginti patys. Augino, truputėlį augino. Ir paskui Džoja, pati rašytoja, nusprendė paleisti tą liūtę. Bet, kaip žinia, su žmonėmis užaugę liūtukai, jie nelabai žino, kaip elgtis gamtoje. Dėl to toje knygoje yra prašoma apie tai, kaip Džoja, tai yra žmogus, moko liūtę gyventi laukinėmis sąlygomis. Ir ten yra labai graži knyga. Taip, o pati Džoja Adamsui Čekenijoje buvo nužudyta. Vieną kartą rastas jos kūnas buvo ir, aišku, iš karto spauda ir aplinkinė įtarė, kad tai yra liūtų ataka, nes jinai buvo kraujuota visa. Bet paskui buvo atliktas tyrimas, iškviesta policija vietinė ir nustatė, kad tai yra žmogžudystė. Tai taip, pasiplaukėjimai valtimis Afrikos ežeruose yra populiarus dalykas ir įtraukia daugelis keliautojų į savo tikslus kelionių, nes taip, ši Afrikos dalis didžiuojasi ežerais, didžiuliais, gražiais ežerais, kuriuose gausu gyvybės. Ir dabar Naivašos ežeras, kuris taip pat labai įdomus. Jisai buvo patvinęs, jame styro medžiai, tokie vidury vandens išnyrė. Kai kur pastatai užlieti, tokie atrodo, kaip yra pleisti. Ir ten visur aplinkui gyvybė, žuvis šokinėja, paukščiai skraido. Nu, o čia nėra krokodilų, aš galiu tave nuraminti, o gal kaip tik nusivilsi. Krokodilų nėra, yra tik tai žuvis ir begemotai. Begemotai, vienas iš šios kelionės turbūt pagrindinių veikėjų, kurių mes matome labai daug. Čia vėl buvo begemotai ir jie labai įdomus ir unikalūs gyvūnai. Ėda lapus tarp medžių, truputį išsigando dabar mūsų. Jeigu jis iš visko nors bijo. Ne, tiesiog mes jį galbūt erzinam, motoro gausmas nelabai malonus, dėl to jis traukiasi į šoną. Mes arti neplauksim. Bet jeigu labai suerzintume, priplauktume artyną, reiktumėmės kaip nors grasinančiai jam, jisai tiesiog pultų mus. Plauki su valtim ir matai, taip už kelių metų taip išneria tos tokios 2 akės ir tos ausytės taip staigiai pradeda karpyti, judėti. Matosi tik tai galvos dalis ir tu bandai tada supras, kas lypi po vaniu, kaip aisbergas koksai. O dabar būtent jie yra šiek tiek aktyvesni vaikučiai, nes diena jam karšta. Jie glaudžiasi kur nors vandenį, pavėsyje, purve ir taupo energiją. O vakare, va kaip dabar, kai saulė jau vakarop, jie iškiša savo galveles ir pradeda maitintis ir būti aktyvesni. Mūsų kapitonas sakė, norit parodysiu jums, kaip prisišaukti realio. Mes kaip tik jį filmavom. Sakė, žiūrėkit, mes už žuvisai atskris. Nu, gerai, nėra reikalo netikėti. Bet tai kaip, matai, prijaukinti jie čia? Prijaukinti, taip. Jokingiausia, kad dar vienas iš kitos pusės atskrido, kurio mes nematėm. Reiškia, ten jie taip sėdi kaip etatiniai tie realiai ant medžių šokų ir laukia, kol jiems kažkas numes žuvį ir švilptos, kad jie ją pasimtų. Va, dar vienas gražuolis. Okay.
seniai. Tai taip, mielas mano draugė. Valandėlė ant vandens, tikiuosi, ponai neprailgo, praputė šiek tiek galvą. Atgaiva. Sužinojot šiek tiek daugiau, negu žinojote iki šiol. Ir manau, kad paliko gerą įspūdį. Man ypač įsiminė tas realio skrydis. Tai jeigu tu kur nors plaukdamas valtyje turėsi žuvį, irgi tai padaryk. Priplaukėm prie kranto, išlipom. Mes taiga matom, kad kažkokie visi ten tie vietiniai gidai ir visa kita kažkokie sunerimė, kažkas šneka. Ir mes taip irgi, kas atsitiko, klausėm, kas yra. Ir jie mums sako, žinokit, yra bėdų. Mes ruošiamės čia kažkur tai praleisti naktį, patogi, graži, švari aplinka su gyvūnėliais ir vakarieniauti. Bet atrodo, kad mūsų planai keičiasi, kadangi savaitgalį planuojama uždaryti visą šią teritoriją. Tai yra, nebus leidžiamas absoliučiai joks judėjimas, net ir turistams. Ir mes užstriksim. Yra įvedami judėjimo apribojimai visoje šalyje, tarp county, kaip čia lietuvių, tarp valstybių, tarp rajonų. Rajonų ir įsigalio šis draudimas nuo vidurnakčio, nuo 12 valandos. Mums reikia šį vakarą prošokti, taip kad iki nakties mes turim susirasti naują kažkokią gyvenamą vietą. Kirsti vidinę sieną tam rajono, kad atsidurtume kitoje rajone ir mums nieks nesutrukdytų važiuoti toliau. Aš jau svajojau apie vakarienę. Aha, gera turėtų būti vakarienė. Ką darysi? Kitoje, kitą kartą Afrikoje dalyje matysite. Nori? Jeigu krisim, tai krisim abu. Good. Thank you. Balta lietuviška mišainė Kenijoje. Vat iš kart nostalgija. Taip, valgai ir namai. Nu, vat kiek galėtum arti prieit prie jo. Well, come on and let me know. Should I stay or should I go? Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now?